Va, vyksta pasiruošimas. Žmonės traukiasi skydus. Prasidėjo stumimas, galima sakyti taip. Tai vat, tai visą situaciją kol kas galima sakyti, po biškį eskaluojasi. Tai vat, kaip matote, prieš tai, galbūt reportažą nepavyko užfiksuoti, bet prieš tai atvažiavo neapsiginklavę. O dabar vyksta, va, prasideda. Va, matote, visas būrys pajuda. Vyksta kaukų stumimas. Šiuo atveju galite žiūrėti visą sveiną, užsėjimus pozicijas. Ir prasideda visas stumimas. Vat galite matyti, ką šiuo atveju daro Baltarusių valdžia. Žmonėms, kurie praleido tiek laiko miške. Va, vyksta stojimas. Bando statyti. Va, šitoje vietoje. Va. Vyksta. Vyksta. Toliau viskas yra self-explanatory, kaip sakant. Vat matote, vadas filmuoja iš kitos pusės jų, kuris atvažiavo su organizavimu buvo visą šitą repertuarą. Galima sakyti, kad tai vat. Vyksta stumimas. O, imamasi šiek tiek labiau agresyvesnės retorikos šitoje vietoje. O, galite matyti video, vyksta toliau filmavimas, biškį prizuminsiu galbūt, kad veiksmas matytųsi detaliau. Vyksta vat stumimas. Šiek tiek buvo dešiniai pusiai, šitos Baltarusių užtvaros buvo lygtis, kiek ir mačiau, imamasi šiek tiek agresyvesnių veiksmų. Va, ką tik nustūmė žmogų, kaip matote. Berods, tai buvo vaikas, taip. Tai prasideda ėjimas link mūsų sienos, mūsų koliukas yra iš sienų šį čia. Kokie mes blogi, kad neleidėm į savo pusę.
Bir öğret. Bir öğret. Bir öğret. Bir öğret.